Pamirškite vejos traktoriukus, nes mes jums pristatome robotą monstrą, kuris įveiks iki 2,4 hektaro plotus, o jam tai bus tik treniruotė. Jis įveikia nuokalnes iki 84% arba 40 laipsnių. Jo 4 varomi ratai užtikrina stabilumą šlaituose, o nulinio apsisukimo sistema apsaugo vėjos paviršių nuo velienos draskymų. O kaip veikia jo navigacinė sistema sklypuose? Šitas robotas vadovaujasi GPS navigacija, mobiliųjų tinklų navigacija, plus kaip papildoma priemonė turi lidarą, taip pat turi 3 vaizdo kameros, kurios veikia dirbtinio intelekto ir visos tos sistemos yra apjungamos į vieną, kas vadinasi FLS navigacinė sistema. O tai reiškia, kad anteną reikės iškelti sklype? Tai nėra būtina, bet tai gali padidinti roboto veikimo tikslumą. Tai sprendimas ne tik privatiems sklypams, tai technologija sukurta ir komercinėms teritorijoms. Kai vėjai atrodo kaip golfo laukas, žinote, kad pasirinkote teisingai. Šį robotą rasite www.manorobotas.lt bei fizinėse parduotuvėse Kaune ir Vilniuje. Atvykite.